Socialinis spaudimas tai yra tokios aplinkybės, kai žmonės patenka į minios spaudimą arba aplinkos spaudimą arba kažkokios bendruomenės ar ten žmonių rato, mokyklos, klasės, bendradarbių. Jiem atrodo, kad tai yra kažkokia tai kolektyvinė teisinga mintis, kai realiai tai gali būti visiškai neorganizuota ir nesąmoninga mintis ir kartais labai klaidinga mintis. Ir tam yra, reiškia, mažiausiai du įdomus pavyzdžiai. Vienas tai yra taip vadinamas NASA atvejis, kuomet 87 metais Space Shuttle Challengeris pakilo iš Space Canaveral skrydžio aikštelės ir 71 berods sekundę sprogo ore, tokiu būdu pražudydama 7 astronautus. Ir per tyrimą vėliau paaiškėjo, kad ne vienas iš 31 darbuotojo, techninio darbuotojo, kuris buvo atsakingas tiesiog už skrydį, nenorėjo, kad tas skrydis įvyktų. Jie manė, kad dar yra per anksti, kad kažkas nepasiruošta iki galo, bet jų, na, aš taip spėjau, galbūt kūno kalba, ar kažkoks pasyvumas, ar kažkokie lūkesčiai, kad tą klausimą, kuo greičiau kažkaip tai pabaigti ir išspręsti, nesąmoningai paskatino startuoti šitą challengerį, kuris buvo realiai neparuoštas skrydžiui, buvo ten tam tikrų dalykai nepatikrinti, ir tai baigėsi nelaimę. Ir tai čia toks labai ryškus socialinio spaudimo blogąją prasme pavyzdys. Antra istorija taip pat įvyko Amerikoje, tai yra tokia pusiau anekdotinė, pusiau reali, tai yra Teksaso valstijoje šeima ryte žaidė terasoje ar verandoje domino ir atėjo uošvis. Ir jiem pasiūlė, sako, gal mums verta nuvažiuoti 85 km į Abilene miestelį papietauti. Net nepagalvojęs, kad iš tikrųjų, reiškia, laukia karšta ir automobilio kelionė taip pat bus labai, reiškia, varginanti. Ir į jo žodžius jo dukra sureagavo, kad, o, gal ir gera idėja. Dukros vyras irgi kažkaip panašiai sureagavo, galvodamas, kad kitiems tai yra įdomu ir jie norėtų ten važiuoti. Ir uošvienė taip pat analogiškai sureagavo, kad jinai irgi, reiškia, dėl kitų norėtų važiuoti. Jie visi nuvažiavo į tą Abilene miestelį, ten rado labai prastą maistą. Kelionė buvo labai varginanti ir karšta, ir kai jie grįžo atgal, vienas po kito kažkaip netyčia prisipažino, kad jie geriau būtų likę namuose ir niekur nevažiavę ir pietavę namuose. Ir tokiu būdu jie atrado, kad iš tikrųjų nei vienas nenorėjo važiuoti, bet kiekvienas galvoja, kad kiti nori važiuoti. Ir tai pateko į socialinį spaudimą ir nežinau, kaip iš to išeiti. Ta prasme, na, tokiu būdu jie kolektyviai padarė tikrai nesąmonę. Tai tokios situacijos būna gyvenime, reiškia, ypač tai yra aštru paaugliams, kai jie mokosi mokyklose ar universitetuose jauni žmonės, arba kai mes patenkam į kažkokią tai, na, tarkime, miestelį ar miestą ar gyvenvietę ar kažkokią tai žmonių grupę, kurioje bendraujam ir leidžiam daug laiko. Ir jų nuomonė, dominuojanti nuomonė ir gyvenimo būdas pradeda mus veikti. Dabar klausimas, ar tai ir gerai, ir blogai. Priklauso nuo jūsų, priklauso nuo atvejo. Vienu atveju tai gali būti labai naudinga, jeigu tie įpročiai ir gyvenimo būdas tų žmonių yra, reiškia, geresni už jūsų, arba sveikesni, arba vertingesni už jūsų. Tarkime, jie visi nerūko, o jūs rūkot, reiškia, jie negeria alkoholio, o jūs geriat ir jūs žinot ir norit atsikratyti tų įpročių. Tai ir gali būti lygiai atvirkščiai, kad reiškia, mes turim kažkokį gerą įprotį ir mus verčia
bloginti savo būklę. Tai būna ir tokių ir priešingų atvejų, reikia žinot, kaip su to socialiniu spaudimu elgtis. Ir apie tai šį vakarą aš kalbėsiu webinaro metu 7 val.